Visus prašau balsuoti už Astą ir Saulių. Jie tikri šaunoliai, tikrai jau toli išėjo į finalą, bet kiekvieno jūsų balso labai reikia. Visi palaikom Astą ir Saulių. Balsuokite už Astą ir Saulių. Visi balsuokim už Astą ir Saulių. Visi balsuojam už Astą ir Saulių. Astą, vote for Astą. We ready with the red light? Okay, good, you ready? Vote for Astą and Saulių. You got it. Here we go. Both for Asta and Solas.